Raudonos gyvatės nėra mitas, jos iš tikrųjų gyvena gamtoje. Ant mano rankų yra pieninė gyvatė, bet jos Lietuvos miškuose nesutiksite. Mūsų gamtoje galima sutikti tik natūralių spalvų gyvačių, pavyzdžiui, juodų arba pilkų. Pieninė gyvatė nenuodinga, ji priklauso Pietų Amerikos žalčių šeimai. Kai kas tokius augintinius laiko namuose. Taigi pieninių gyvačių žmonės yra radę gatvėse. Egzotiški augintiniai tikriausiai įgrisdavo šeimininkams ir šie juos tiesiog išmesdavo. Bet tai, kas atsidūrė pas roplių mylėtoje ir žinovą Gerardą, visai ne egzotika ir netelpa į jokios sveiko proto ribas. Vyrui tenka rūpintis trimis, itin retomis, lygiai žvynėmis žalčiukėmis. Bet jų oda visai nepilka, kokia turėtų būti. Kažkas Jonavos rajono miškuose po laipteliu besišildančias, žalčiukus netrukus perėti turinčias pateles nupurškė raudonais dažais. Tai vat, raudona gyvatė, fenomenas. Tokius dažus žymėjimai naudoja kelininkai ir miškininkai. Gerardas nesuvokia, kaip šitaip žiauriai buvo galima pasielgti su žmogui visiškai nepavojingais gyvūnais. Dažais nupurkštos žalčiukės prarado orientaciją, chemikalai pažeidė ne tik gyvačių odą, bet ir akis. Vos prieš prie laiptų, man iš karto ir žmogus pirmai filmavęs tos žalčius, ir aš iš karto matėm, kad jie puikiai matosi, nes jiems slėptis nereikia. Labai lengvai paėmėm. Panaudojom herpetologinį kablį, kad iš tarpelį ištraukti. Jokio pasipriešinimo nebuvo, tiesiog susisuko į kamuoliukus ir gynybos mechanizmas. Toksai net nebandė pulti ar kažkaip kitaip. Tai reiškia, kad jau šiek tiek yra paveikta jų fiziologija ir elgsena, jau nebe tokio, kad turėtų būti. Jis turėjo mane kast, turėjo mane tuštintis, visaip kaip nulas, o dabar nieko to nebuvo. Gamtoje šliaužiančios raudonos žalčiukės būtų iškart pastebėtos kitų plėšrūnų ir pražūtų. Ir nors nukentėjusios gyvatės kol kas saugiai gyvena Gerardo terariume, džiaugtis dar anksti. Reikia sulaukti, kol ropliai išsiners iš nudažytos odos. Tik tada bus aiškiau, kaip giliai persismelkė dažai ir ar chemikalai pažeidė vidaus organus. Lygiažvynio žalčio išnara atrodo taip. Be to, neaišku, ar dėl dažų ir streso nėščio žalčiukės išperės jauniklius. Kaip dažai gali paveikti besivystančius individus viduje, čia yra klausimas. Niekas tai atsakyti negali, vien dėl to, kad jau yra stresas dėl pasikeitusios aplinkos. Aš stengiuosi sukelti kuo mažiau streso, padariau daug slėptuvių, pakelta drėgmė ir pakelta temperatūra, kad kuo greičiau įsinertų iš savo senos odos. Įsinerimas dar nereiškia, kad visiškai dings spalva. Kodėl? Nes gali būti iš dažai įsigėrę į tarp žvynų esančius tarpus, kur yra plona oda. O ten, kur yra plona oda, ten jau gali perėti giliau ir pažeisti audinius gilesnius. Lygiažvyniai žalčiai rečiausi ropliai Lietuvoje. Jų sutikti galima vos keliose šalies vietose. Jų yra mažai visur, jie visur yra sparčiai nykstantis, kur tęsiasi teritorijos jų apgyvendintos, tačiau Lietuvoje šiuo momentu nėra apskaita padaryta ir tikslaus tokios skaičiaus pasakyti negalima. Pagrindinės radimvietės yra vis tik pietų Lietuvoje, Dzūkijoje ir tęsiasi link Aukštaitijos. Kodėl ropliai nupurkšti dažais neaišku. Viena iš versijų – kažkas žalčius supainiojo su angimis, kurios yra nuodingos, ir tokiu būdu mėgino pavojingas gyvates pažymėti. Specialistai perspėja, kad taip gyvūnų nepažįstantys žmonės tik dar labiau prisideda prie jų nykimo. Ieva Motiejūnaitė, Remigijus Pakėnas, Ieva Diraitė, Vilius Mačiulaitis.